titulą ginantis Kauno Žalgiris egzaminuos Gedimino Petrausko vadovaujama Pieno žvaigždžių ekipa. Mirkovičius kaip ilgai nepasiima kamuolio, nepasiruošia pasvaliečiai varžovų spaudimui. Amigo! Vieną baudą. Matome, jog Milutinovičius gina aukštesnį žaidėjas prieš Tomą Savokapą, Milaknio tritaškis. Dvigubin dabar Grigonis prieš Branko Mirkovičių. Puikiai! O, spaudimas įveiktas, ta problema. Nėra pražangos. Nėra, prašau. Antras, Paulius. Puikiai Jokubaičio gynyba. Penkias Pieno žvaigždžių klaidas. Nuo Robito irgi negali būti atsitraukęs. Keiti iš užtvaras. Pajuta Gedraitis, kad gali žaisti vienas prieš vieną. Maniga, tikras Pieno žvaigždžių puolimas. Jokubaičio stiliumi Mirkovičius neatsitvėrė. Ir vato, antrasis šansas. Taip, nepataikė, bet privalo įmesti. Na va. O! Ką tik Lavičių. Statika Žalgirio polime, visiška statika. Koks metimas. Taip, vako pas gynybą, reikia mes Mirkovičiui. Ir Gedimino Petrausko. Už Gyrį Milutinovičių nėra šeimininkų penkete. Skywalkerės iki galo. Ir Lavernas tvarko reikalus. Lavičius aukštai, Maniga gali pataikyti. Venslovas. Pataiko iš toli. O mes sakėm, Grigonis Milikavičiui gerai ištampyta varžovų gynyba ir 3 taškai. Jis amygo per 3,5 minutės su 4 pražangomis priverstinai. Ir iš viršaus. Nešvilpė pražangos. Yra pražangų. Galbūt laukia stogo. Metė šiek tiek stipriau. Rubitas iš viršaus. Griūna į stogą. Petrilevičius retais metą ir Kopolime. Gerai, Jakubaičio gynyba vienas prieš vieną. Ir Petrilevičius. Veda tašką. Heizas. Puikiai juda kamuolys. Ir va, vėl dviženklis pranašumas. Jau, kad yra tikimybė, kad Žilionis pasirodys aikštėje. Šikšnius, ko gero, dar ne. Heizas. Lekūnas prašė pražangos. Gerai, Grigonio gynyba. Lavernas. Rubitas užmetė. Net kamulio kontrolę dabar Lekūnas. Ir Lavernas. Bėga kauniečiai. Pieno žiūrų kamulių pažais šiek tiek. Šeimininkai, Amigo, geras perdavimas. 2+1. Antrą kartą Amigo turi tokią progą. Aikštelėje. Kaip vers, dabar irgi visus iškota. Gedraitis kontratakoje. Aivaras, jau Aivaras. 82. Perdavimas Trilevičio iš pokrepčio. Galutinis rezultatas 98-82.